Pajūrio verslininkai norėtų į Vilnių skraidyti lėktuvu. Palangos oro uoste taip pat pasigendama ir tarptautinių skrydžių. Esą dabartiniai daugiausiai tarnauja emigrantams. Tai yra emigrantams skirtos. Skirtas skrydis, kurie jau seniai nemoka mokesčių nei Klaipėdos, nei Šilutės, nei Skuodo savivaldybėms. Ruduo tikrai atėjo. Vis garsiau kalbama apie šildymo sezono pradžią, o gyventojus puola virusai. Fiksuojamas išaugęs peršalimo ligomis sergančiųjų skaičius. Reikia grūdintis dar. Reikia. Šalta. Tai tam ir esmė. Pripras ir nebebūs šalta. Žalių rodiklių naikinimo efektas – didėjančios automobilių spūstys. Esą sankryžose, kur rodiklės tebekabo, eismas sklandesnis. Tai leidžia transporto priemonį judėti, o ne stovėti prie draudžiamo šviesoforo signalų. Šios ir kitos temos laidoje Klaipėdos savaitė šeštadienį 20 val.